visi žaliai balti. Šiandien 5-osios LKL finalo serijos rungtynės. Tikimės, kad po šių rungtynių Žalgiris vainikuos savo nuostabų sezoną ir iškovos dar vieną titulą. Žalgiris šią taurę gali iškovoti jau 8 kartą iš eilės. Laukiam pergalės! Švęsti pergalę. Paulių Jankūną. Be Udriką. Kodėl? Kas bachūras, Paulius Jankūnas. Patai va. Kurį žalgirėdį? Antaną Kavaliauską. Kodėl? Tu jie, kad putėviausias man. Linksmiausia atšvestumėm. Gal ir Deivisą. Ulanovą gal kokį? Turbūt Jankūną. Kodėl? Nes mačiau, kad moka šokt ant baro ir taip toliau. Manau Šarą. Nu, mačiau ten su ledo ritulio kepūrę, aprangą čia vienais poryčiais kažkur nuotrauką, tai turbūt reikėjo pritarsiu. Pangosą. Kodėl? Nes gerai mėtų tritaškius. Tai kartu mėtume tritaškius? Jo. O tu? Nežinau, Šarą gal dainuoja gerai. Keviną Pangosą. Pangos jau. Jankūną. Deivisą. Kodėl? Kol kas daugiausiai taškų pelnė. Į Paulių Jankūną. Kodėl? Kas bachūras? Paulius Jankūnas. Pangusą. Kodėl? Nu, nes gerus tritaškius šaudo. Tai kartu mėtume tritaškius pergalės atveju. Jo. Tai esi retas Žalgirio svečias. Tai kaip ar smagu sugrįžti? Jo. Labai smagu, ar ne, žinai, Kevin Pangosas, mano draugelis, tai norim, kad šiandien laimėtų. O tai yra keli Žalgirio žaidėjai tavo draugai, kodėl būtent Pangoso marškinėliai? Nu, mes su Pangosu Gonzaga žaidėm metus, tai kaip mano brolis. Tai ar norėtųsi vėl komandai kartu su juo žaisti? Jo, norėčiau, žiūrėjau geras gynėjas. O ar stebėjai pačią Žalgirio sezoną šiais metais? Jo, stebėjau visas varžybas per tą EuroLeague TV, žiūrėjau visas. Kaip vertinti tą sezoną? Labai geras sezonas. Dabar, jeigu laimės šiandien, bus perfect. Tai varysi kartu švęsti su Žalgiriu? Nežinau. Reikia ruoštis rinktinį. O tavo dėtis daug praleido metų Žalgirį. Ar pačiam nesinori nors metus, kad ir karjeros pabaigą praleisti čia? Būtų labai smagu pabaigti karjerą čia, bet viskas priklauso, kaip bus, bet norėčiau. Atostogas gerai, super. Ilsimės normaliai, krepšinį žiūrim. Tai gera žiūrėti šono ir ilsėtis, o ne žaisti. Kaip tik ir sakiau draugui, sakau, kartais faina ir pasėdėti ir pažiūrėti, be tiek emocijų daug, be prakaito, be streso. Gera pažiūrėti krepšinį. Ar nustebinus sezoną Žalgiris, ar tikėjus, kad jie tiek pasieks? Tikrai ne tai, kad nustebino, bet žinau, kad tikrai yra gera hebra surinkta ir tikrai treneris labai pajėgus ir šį sezoną išdarinėjo tikrai gerus dalykus ir buvo malonu žiūrėti. Tikrai žiūrėdavau iš Toronto ir aš. O praeitais metais buvai su Jeftoko maikutė. Kas atsitiko šiais metais, kad nėra tų marškinėlių? Jeftoko nebėra. Dabar reikia su kostiumu sėdėti kaip Robertas, jo. O tai kiti žaidėjai ne? Nepatinka? Ne, patinka, viskas gerai. Mes su Robertu turim didesnį. Ar neįperka jau reklamos kiti žaidėjai? Paslapti. Gerai. O dabar visiems kyla klausimas. Ir kaip tavo NBA krepšininko nuomonė. Kuris krepšininkas geresnis, Jordanas ar Milaknis? Ar Milaknis? Aišku, Milaknis. Kas čia per klausimas? Nežinau tokį Jordaną.
dabar labai norisi atšvesti gerai, padėkoti fanam už jų pagalbą ir eiti atostogų. Tikrai, manau, šitą komandą šitą nusipelnė. Nu, nepyk, nu. Davai. Ten geriau prie batų. Artūras Milaknis su mumis, žmogus turintis gražiausią barzdą, vieną gražiausią barzdų Lietuvos krepšinėje. Milai, sakyk, Brendonas Deivisas dominavo šioje serijoje, ką gali pasakyti apie savo komandos draugo žaidimą? Nu, net nežinau, realiai galėjo geriau. Buvo tokių kabliukų, turiu prie ko prisikabinti. Pauliau, aš užduosiu tą labai durną banalų klausimą, ar suskaičiuoji, kiek jau turi LKL čempionų žiedų? Kol kas 11 turiu. Bet gausiu 12. Gausiu ir 12 kažkada. Turiu labai geras naujienas. Jums pasirašėm aukšto lygio vidurio polėje ir sunku į kraštą. Sabonės sūnus ten yra sunkus.